Labas rytas. We want to thank Nerius for translating, and he will get a chocolate. But first translating, and after. O gal visi viską suprantat, gal jau versti, ne. Norim padėkoti Nerijui už vertimą, bet iš pradžių vertimas, o po to šokoladas. And then we want to ask, to thank Blessed Matulaitis that he brought us together here. Norime padėkoti palaimintam Matulaičiui, kad jisai čia mus surinko. And I understood he has a skill or a grace to build up community. Kaip aš suprantu, Matulaitis turi dovaną, gebėjimą sutelkti bendruomenę. So we meet here as a community, and we will ask us how to manage it to grow as a community. Taigi mes čia susirenkam kaip bendruomenė ir bandysim ieškoti, kaip mums čia augti kaip bendruomenė. And to fulfill our mission. Ir išpildyti savo misiją. Yeah, we spent now already 5 days in Lithuania. Mes jau esam 5 dienos Lietuvoje. On these 5 days we could visit some families and make discovery of Lithuania. Per šias dienas mes aplankėm kelias šeimas ir surinkom tam tikras patirtis apie Lietuvą. And collect some puzzle stones that we want now to do together. Ir surinkom dėlionės akmenukus, kuriuos dabar norėtume pasižiūrėti, kas per dėlionę čia gausi. And this is also what we encourage you to collect puzzle stones by your observations. Ir mes taip pat irgi norim jūs kviesti rinkti tuos dėlionės akmenukus, stebėdami aplinką. Put them together to get an image. Ir sudėti kartu, kad gautųsi kažkoks vaizdas. And that you can understand by means of this image a little bit better what are the plans of God. Kad žiūrėdami tą vaizdą galėtume suvokti, koks yra Dievo planas mums. We want to begin with a prayer. Norim pradėti su malda. It's a prayer of our teacher, Father Kentenich. Ši malda yra mūsų mokytojo, kunigo Timo Bellerio. And we will read this prayer in English, and then Nerius will translate it after it. Perskaitysim iš pradžių angliškai, po to aš išversiu. Bandysiu išversti. Dear God, you are the God of history, and you have a plan for our lives. Much is in the dark, but we can feel you. We can feel you when we are happy. When a task fulfills us. We can feel you challenge when you challenge us, when the challenge awakes our strength. We feel you are leading us, you have something to do with us. Let's talk patiently about it. Let's ask patiently about it. Your plan is more important than anything else in our lives. Brangusis Dieve, tu esi istorijos Dievas ir tu turi planų mūsų gyvenimams. Daug kas skendi tamsoje, bet mes galime tave jausti. Kai esame laimingi, kai išpildome savo užduotis, kai užduotis išpildo mus, atliktos mūsų, kai iššūkiai pažadina mūsų jėgas, mes jaučiame, kad tu mus vedi, kad tu nori kažką su mumis nuveikti. Ir paklaus, let's ask patiently about it. Ir kantriai pasišnekėkime apie tai. Tavo planai, tavo planas yra pats svarbiausias dalykas mūsų gyvenimuose.
So this sentence is very important for us. Your plan is more important than anything else in our lives. Šitas sakinys yra labai svarbus, kad tavo planas yra pats svarbiausias dalykas mūsų gyvenimas. So with this sentence we finish the prayer. Su šiuo sakiniu mes baigėme maldą. And we invite you that we do it together. Look for the plan of God, together as a group, together as a couple. Ir mes kviečiame, kad į šitą Dievo planą mes dabar pasižiūrėtume kartu kaip pora, kaip bendruomenė. O koks yra tas Dievo planas mums? Father Kentenich lived in difficult times, as you know. Tėvas Kentenichas, kaip žinote, gyveno sunkiais laikais. And it's interesting to understand what view he had in those times, for example, in Second World War. Yra įdomu pamatyti, koks buvo jo žvilgsnis tais sunkiais laikais, kai buvo Antras pasaulinis karas. 1941, he was in prison 1941 metais jis buvo kalėjime. in Koblenz in Germany. Koblenze, Vokietijoje. And it was possible for him to write something and Smuggle somebody smuggled it out to the others. So Ir it jis is turėjo now. galimybę užrašyti kažką ir kažkas jo tos užrašytus dalykus galėdavo išsiųsti, kur reikėdavo. And he wrote, in this time, Second World War, he wrote, at the horizon it's slowly recognizable a great structural line of a new world. Ir jisai rašė vienoje vietoje, kad horizonte labai lėtai atpažįstamas, bet formuojasi didelės struktūros naujo pasaulio. An old world is burning. Senas pasaulis dega. We see all this and evaluate it only in the light of our mission. Mes visą tai matom ir vertinam tai mūsų misijos šviesoje. So this time, devastation everywhere, terrible time. Ir tuo metu nusivylimas daug kur, tokie baisus laikai. And he says, we have the view to this time in respect to our mission. What is our mission and what does this time tell us our mission? Ir sako, mes žvelgiame į visą tai per savo misijos perspektyvą. Ką sako šitie laikai mūsų misijai, taip, kokia yra mūsų misija. So later we will talk on this mission. We want to state another word from Father Kentenich. It's perhaps a little bit hard because it's very strong and principled words. Yes. And Vėliau mes pakalbėsime apie tą misiją, dabar dar norim likti ties tėvo Kentenicho žodžiais. And he write it on the end of the Second World War, 1949. Ir tai jis užrašė Antro pasaulinio karo, jau po Antro pasaulinio karo 1949 metais. God is a God of life, Dievas yra gyvenimo Dievas. where he breaks and lets break, where he perishes, where he lets die, there he wants to create new life. Ten, kur jisai laužo arba leidžia, kad sulūžtų arba sunyktų, ten, kur jisai leidžia, kad numirtų, ten jis nori sukurti naują gyvenimą. So the seed must first die, it must perish, then it will bear much fruit. Taigi sėkla turi iš pradžių numirti, perish, sunykti ir tada jinai atneš vaisių, daug vaisių. And he said this terrible devastation that we encounter now, as well as in physical, moral, spiritual order,
God wants to create new life out of these terrible devastations. There should grow new life. Ir čia, kur mes matome šiais laikais tos nusivylimus, baises tragedijas, tiek fizinės, tiek moralinės, tiek dvasinės tvarkos, kur griūna. Dievas nori tose vietose kurti naują. So, Second World War, and he says, it must be a wonderful world which God wants to create now. Taigi, Antras pasaulinis karas ir tėvas Kentenichas sako, tai yra naujas, nuostabus pasaulis, kurį Dievas nori sukurti. A wonderful world which grows out of these catastrophes and ruin of Second World War. Naujas, nuostabus pasaulis, kuris bus sukurtas iš šitų griuvėsių. And for us it's very important to have this face of Father Kentenich because it helps us to bear all the terrible things we experience now. Ir mums svarbu perimti tą tėvo Kentenicho tikėjimą. Šiais laikais mums tai gali padeda pakelti visas tas baisenybės ir sunkumus, kurios patiria, matome. So we make a journey now, a journey of discovery, and 3 steps are important at the beginning. Taigi mes patiriame čia kelionę tokią, kelionę atradimų. Ir yra 3 tokie tų atradimų žingsniai. So the plan of God is more important as anything else in the world. Taigi, pirmas dalykas, kad Dievo planas yra pats svarbiausias dalykas mūsų gyvenimuose, pasaulyje. We evaluate everything which we observe in the light of our mission. Ir mes viską vertinam savo misijos šviesoje. What does it mean for our missions? Ką tai reiškia mūsų misijai? And we discover the devastations, and in the devastations is the beginning of a new wonderful order God wants to create. Ir mes atrandame, kad tose baisybėse, nusivylimuose yra naujo nuostabaus pasaulio pradžia. But it is very difficult to understand this. Ir mums tai yra labai sunku tai suprasti. Why lets God break so much? Kodėl leidžia Dievas tiek daug dalykų sugriūti, sulūžti? Okay, these words of Father Kentenich and these thoughts he had during the Second World War, so in a very difficult time. Taigi čia yra tėvo Kentenicho mintis tais sunkiais Antro pasaulinio karo laikais. For us is this view of Father Kentenich very essential, and we hope we have explained it good enough. Perhaps we can talk later again on it. Mums tai yra labai svarbios tėvo Kentenicho tas žvilgsnis ir tikimės, kad kažkaip sugebėjom jį jums perteikti ir jeigu norės, bus galimybė dar apie tai pašnekėti vėliau. Now it becomes easier. Dabar jau lengviau. We make observations. Mes stebėjome. So, what is our mission? Taigi, kokia mūsų misija? We should look with the view of our mission. What is our mission? Taigi, mes turime viską žiūrėti per savo misijos prizmę. Taigi, kokia mūsų misija? We are married couples. Mes esam vedusios poros. So we just look around here and we see our mission. We are married couples. Taigi mes žiūrime aplinkui ir matome vedusias poras. And our marriage is special in sacrament of matrimony. Mūsų vedybos yra ypatingos. Mes turime sakramento malonę. All of us have a sacrament of matrimony. Taigi mes visi turime santuokos sakramentą. now you can ask, oh, is it an important mission that we are a married couple? Is it important? For whom is it important? Yes, for us. Mes galime savęs paklausti, ar
tikrai čia svarbi misija. Kam čia svarbi ta misija, kad mes čia esame vedusios poros? For Father Kentenich, it's very important. Tėvui Kentenichui tai labai svarbu. Immediately after the Second World War, he said, the renewal of the world, which has to start now, will be prepared by renewal of families. Ir baigiantis karui, jisai sako, kad tas atsinaujantis pasaulis, jo atsinaujinimas prasidės ir vyks per šeimų atsinaujinimą. And Father Bella, so our teacher, explains it a little bit more in detail. Ir mūsų mokytojas, kunigas Timas Belleris, visą tai paaiškino truputį detaliau. He wrote a book which we use frequently in our letters. Jis parašė knygą, kurią mes naudojamės rašydami jums laiškus ir siųsdami. We call this book We Help Each Other to Heaven. Mes vadiname tą knygą Mes padedam vienas kitam siekti dangaus. And at the beginning of the book, Father Bella uses about 10 pages to explain this view. Ir knygos pradžioje, apie 10 puslapių, jisai rašo, paaiškina savo žvilgsnį į visą tai. And his view is that God now needs families to show His presence in the world. Ir jo žvilgsnis yra, kad Dievui yra reikalingos šeimos, kad per šeimas jisai galėtų apreikšti savo buvimą pasaulyje. Families who are in the sacrament of matrimony. Šeimos, kurios yra santuokos sakramentu sujungtos. In relation to God. Santykė su Dievu. So God shows His presence, for example, by His churches, which are everywhere in the country. Dievas rodo savo buvimą, kai yra matom bažnyčias. God shows His presence by blessed or holy people. Dievas apreiškia save per palaimintus ir šventus žmonės. For example, blessed Matulaitis. Pavyzdžiui, per palaimintą Jurgį Matulaitį. But Father Bella says, God plans now very strong to show His presence by Christian families. Ir tėvas Belleris sako, kad yra laikas, kuriame Dievas labai stipriai planuoja apreikšti savo buvimą per krikščionių šeimas. So I don't know what it sounds now for you. Nežinau, kaip tai jums dabar skamba. Are you proud? Ar jūs didžiuojatės? Or are you afraid? Ar jūs bijot? Or do you think, oh, he's a little bit, Ar jūs galvojate, jis truputį he's dreaming or so? svajoja? But he really means it very serious. Bet iš tikrųjų tai labai rimta. So we, as a family, Mes kaip pora, a couple, not always like this, ne visada esam taip apsikabinę. sometimes like this. We as Christian couples, Mes kaip krikščionių not always kissing each other. ne visada Sometimes bučiuojamės, go away. atstumam vienas kitą. We are important for renewal of the culture of our country. Mes esam svarbus Dievo plane atnaujant mūsų šalies kultūrą. So, our mission, we are married couples. Taigi, mūsų misija, mes esam vedusios poros. And we live now in this time. Mes gyvenam dabar šiais laikais. For example, we just have passed this COVID time. Ką tik perėjom COVID-o laiką. This time of feeling unsafe, uncertainty what's going on. Kai jautėmės nesaugus, neužtikrinti, kas čia vyksta. And as we observe
when we observe ourselves and also other people, Ir kai mes stebėjome save ir taip pat kitus žmonės, we are now in a phase of exhaustion. panašu, kad esam išsekę, susidurėm su išsekimu. We are tired. Esam pavargę, We need a lot of coffee. reikia daug kavos, But it doesn't help always ne visada padeda to get strength. įgauti jėgų. We observe that relations were broken. Stebim, kad santykiai trukinėja. Perhaps not broken, but dissolved. Just many things going away. Gal ne tai, kad nutrūksta, bet nuslopia tokie išsikvėpę. Yeah, and then in this time that we are exhausted from this COVID time, there come a lot of other problems. Nespėjus pasibaigti tam laikui, ateina krūva dar kitų problemų. Gender ideology Genderizmo ideologija and the view what's going on now with next generation. žvilgsnis, kas čia vyksta su kita karta mūsų. And we have problem, energy crisis, inflation, climate crisis, and so on. Ir daugel kitų problemų, energetikos, klimato problemos, infliacija. And the war in our neighborhood. Ir taip pat karas mūsų kaiminystėje. To care for refugees. Turim pasirūpinti pabėgėliais. So our wish was when COVID is over, it should be the same as before. Taigi, noras yra, kad kai COVIDas pasibaigia, kad bus taip, kaip buvo prieš COVID. We hope this, yes. But it Mes to will tikimės. not be the same. Bet nebus taip pat. And this makes us sad. Ir tai mus liūdina. But we say, no, we should not be sad, we should take it as a voice of God. Bet mes neturime būti nuliūdę, mes turime tai priimti kaip Dievo balsą, kvietimą. So a lot of relations dissolved, a lot of things are not more possible. Taigi daug santykių yra apmirę, ne viskas yra įmanoma. And we try to get the view that this is a chance to start new in a lot of respects. Mes stengiamės perimti žvilgsnį, kad tai yra šansas kažką pradėti naujo. So not to continuing to do the same and go on, because it's we used to do. Ne tai, kad tęsiam tai, ką darėm prieš tai, vis darom tą patį, kartojam tą patį. Now in this phase of exhausting, it's a chance to reflect. Dabar yra fazė, laikotarpis, kai esam išsekę, laikotarpis, kai galim reflektuoti. And to think, what do we want to do? Ir pagalvoti, taigi, ką mes norime daryti. For example, what is our mission? Pavyzdžiui, kokia mūsų misija. And it's a chance to build up new relations. Taigi, šansas kurti, tverti naujus santykius. To build up new communities. Kurti naujas bendruomenės. By help of Blessed Matulaitis. Pavyzdžiui, su palaiminto Matulaičio pagalba. To set new targets. Išsikelti naujus tikslus, taikinius, nusistatyti. And it's interesting that we can observe it also with academy, family academy. Ir įdomu yra, kad visą tai mes pastebim ir su šeimų akademija. It was a high speed enterprise. Buvo gan didelio greičio įmonė. Organizacija. First course, second course, third course, fifth course. Pirmas kursas, antras kursas, trečias kursas, penktas kursas. Ir tada viskas taip išsivystė. After the fifth course. Po penkto kurso apstojo. And we also said, Ir mes nusiminęs. Kodėl? it should go like before. Turėtų eiti taip, kaip iki šiol vyko. And now these were observations in this week.
Ir tai, ką stebėjome šią savaitę, some people start to think, what do we want to do? ir kai kurie žmonės pradėjo galvoti, taigi, ką mes norime daryti, How do we do it? kaip mes tą darysime, And what should we renew? ką mes turime atnaujinti. So it should not be the same, it should be new. Neturėtų būti taip, kaip buvo iki šiol, turėtų būti nauja. We say old principles, but new. Seni principai, bet kažkas nauja. So we are really excited. Now there's a group of some families, and the group will grow, and even more will take part. Taigi mums smagu girdėti, kad yra grupė šeimų, kurios kažko imasi ir ta grupė didės ir vis daugiau porų įsijungs į tai. They prepare this new start. Yra ruošiamas tas naujas startas. And when we realized what's going on here, Ir kai mes suvokėm, kas čia vyksta, we were really happy. mes buvom iš tiesų laimingi. Yeah. So we are convinced that it's the will of God that we start new. Taigi mes esame įsitikinę, kad yra Dievo valia, kad mes pradedam kažką naujo. That we take this phase of exhaustion to start new. Kad mes priimam šitą išsekimo fazę, kad pradėtume kažką naujo. Father Kentenich said that we should evaluate what we see in the light of our mission. Tėvas Kentenichas sakė, kad mes viską turim įvertinti savo misijos šviesoje. This is one sentence of all this difficult sentence we said at the beginning. Čia tas sunkus sakinys, kurį mes sakėm pradžioje. Yeah, our mission, and this is, for us it is very impressive, this development. Taigi mūsų misija ir mums tai labai įspūdinga šitas vystymasis. It was the first day of academy in Dachau. Taigi buvo pirma diena akademijos senosiuose trakuose. And some families were present. Were you present? Kai kurios iš čia You alone? Kai kurios šeimos čia dalyvavo, Ramūnas dalyvavo, Marius and Ivan, Marius ir Aiva dalyvavo, Nerius and mes su Skimante. Skimante dalyvavo. And Eva and Tadas came the second weekend. Dievas su Tadu. So we tell them now what happened the first weekend. Taigi Dievas su Tadu atvyko antrą savaitgalį, taigi mes dabar jam pasakysim, kas buvo pirmas. Yeah, you know, we asked the question, what is your desire for Lithuania? Taigi mes uždavėm klausimą, koks yra jūsų troškimas Lietuvai. So we came here to Lithuania, we were very strange, and it was really a very strange situation for us. Mes, kai atvykom į Lietuvą, mums buvo labai keista ir tikrai buvo labai mums keista situacija Lietuvoje, neįprasta. We didn't know anything. Mes nieko nežinojom. Now we are a lot of people which we know. Dabar mes turim labai daug žmonių, kuriuos pažįstam. And you all are in our heart, so it's easy to talk with you. Ir jūs visi mūsų širdise ir todėl mums lengva su jumis bendrauti. But first weekend, always strange language. Ir tą pirmą savaitgalį buvo nepažįstama kalba, visi šneka, nieko nesupranta. What does it mean? What do they want? And so. Apie ką jie šneka, ko jie nori. Okay, and then the question, what is our desire? Ir taigi tas klausimas, koks mūsų troškimai. Yeah. And we made a meta plan, and so things we are used to do in German, we did in Lithuanian. Mes irgi prisiplanavom tos dalykus, bandėm daryti, kad darydavom Austrijoje, Vokietijoje. Okay, and you know the output, you know the desire in the words, we aim a new culture of relationship. Ir jūs žinote pasiekmę viso to, išsikeltą tikslą, kad mes siekiame naujos santykių kultūros. And during many years of academy and working with families, we recognized many small brickstones which realized this desire. Ir per tuos ilgus metus,
kai dirbam šeimų akademijoje su šeimomis, mes matome tos mažus akmenukus plytas, iš kurių buvo statoma ta nauja santykių kultūra. So we are very happy that Nigoli came to us. Mes labai džiaugiamės Negolę matydami, kad labas. She was also present the first weekend. Jinai taip pat buvo pirmą savaitgalį senosiuose trakuose. Yesterday we got the question, what is a new culture of relationship? What can we... Taigi vakar kilo toks klausimas, kas yra ta nauja santykių kultūra? What's behind? Kas už to slypi? What's a culture? Kas čia per kultūrą? Okay, we make observations together. Taigi mes kartu stebėjome. Here are couples, married couples. Čia yra vedusios poros. And Snegolė. Snegolė. And all we are proud. Ir visos didžiuojasi. All we are proud on our spouse. We are proud on our husband. We are proud on our wife. Mes visi didžiuojame savo sutuoktiniais, didžiuojame savo vyrų, didžiuojame savo žmonomis. This is a part of our culture. Čia yra mūsų tos kultūros dalis. And we talk in a good way on our husband or wife. Ir mes gerai atsiliepiame apie savo vyrą ar žmoną. So when we sit at the haircutter, kai mes sėdim pas kirpėją, we don't tell the haircutter how difficult it is with my wife. Mes nesiskundžiam tam kirpėjui, kaip man sunku su žmona gyventi. I suffer now almost 50 years. Per tą pusvalandį apie tuos visus 50 metų. And so on. I don't talk on sufferings with Eva. Aš nekalbu apie sunkumus su Eva. And I say, oh, it's fantastic. Aš sakau, nuostabu, mano žmona nuostabi. 50 years, look at me, huh? 50 metų, žiūrėkite mane. Don't look at my hair. Žiūrėkite mano plauką. Okay. Culture of relationship, part of our culture. Taigi, santykių kultūra yra dalis mūsų kultūros. Very close to, very present here in this room. Taigi, labai yra, Okay. yra čia šitam kambarį. Observations. We listen to each other. Stebėjimai. Mes klausomės vienas kitą. Now you listen to us and Nereus. Taigi, jūs dabar klausotės mūsų. And in half an hour you will listen to your spouse. O po pusvalandžio klausysite savo sutuoktinio. Our culture, we want to understand, this is now the theme of our speech, we want to understand the will of God. Taigi mūsų tema, mūsų kultūra, savo pranešimuose mes norime suprasti, kokia yra Dievo valia. Now you imagine, Lithuanian people, all people in Lithuania, to think, what is the will of God? Įsivaizduokite, visi Lietuvos žmonės galvoja, kokia yra Dievo valia. When they go by car, Kai jie važiuoja mašiną, when they go shopping, parduotuvė yra, in the job, darbe, what is the will of God? jie galvoja, kokia yra Dievo valia. So this is our task, bring it into society, new culture of relationship. Taigi, tokia yra mūsų užduotis atnešti tai į mūsų kultūrą, kad tai vyktų. And humans who can listen to the other. Ir žmonės, kurie geba išgirsti kitą. Our culture, we want to grow. Mūsų kultūrą mes norime augti. And we want also others help to grow. Ir taip pat mes norime padėti kitiems augti. And Indra shows with her hand how we do it. Ir Indrė rodo su savo ranka, kaip mes tai darome. We lift each other. Mes kilstelim vienas kitą. I learned it from her. Aš to išmokau iš Indrės. So this is our culture. Taigi tokia ta mūsų kultūra. I continue with Indra. Sorry. Pratęsiu su Indrė.
Indre makes catechesis for children. Indrė veda vaikams katechezes. A lot of nice catechesis. Labai daug gražių, nuostabių katechezių. And the advantage of their catechesis is it's for children, but they do it in this way that adults also understand it. Katechezės esmė yra ta, kad jinai taikoma mažiems vaikams, bet jie gali suprasti ir savo. Okay, so next time Indra will make this presentation. Okay, and one presentation she likes is the meeting of Mary and Elizabeth. Ir vienas vaizdinys, kurį jį mėgsta, tai yra Marijos ir Elžbietos susitikimas. And this meeting, this encounter is the beginning of a new culture. Ir tas susitikimas yra naujos kultūros pradžia. Christian culture of encounter. Krikščioniškos kultūros pradžia. If you take this scene in you, jeigu jūs įsileistumėt šitą sceną, šitą vaizdinį save, you can feel the joy of these two women, jūs pajustumėt džiaugsmą šitų dviejų moterų. It's a joy for them to meet the other. Jos išgyvena džiaugsmą susitikdamas viena kitą. And they say to each other, you have a very important mission. Ir jos sako viena kitai, kad tu turi labai svarbią misiją iš Dievo. so they recognize by instinct the mission of the other. Jos instinktyviai atpažįsta kitos misiją. And they show, yes, this is important. You have an important mission. Ir jos sako viena kitai, tu turi labai svarbią misiją. So if we go out and we meet people and we try, what is their mission? What does God want from them? And then we lift them, it changes something. Taigi, kai mes sutinkam žmonės ir bandome atpažinti, suprasti, kokiagi jų yra misija ir mes jiems bandom tai perteikti, mes juos kilstelim. There will be a magnificent atmosphere in this talking, in this encounter. Ir šitam pokalbį yra Magnificat. Mary speaks Magnificat. Magnificat himną. Kaip išsiverčia? Mano stila šlovina viešpatį Magnificat. Tai ta šlovina viešpatį. Šlovinimo, tokia šlovinimo atmosfera tame pokalbį tada yra. Thank you. So together. Yes. As Father Kentenich says, we should try to establish a Magnificat atmosphere. So the atmosphere of this encounter of Mary and Elizabeth, we should establish this atmosphere. Tėvas Kentenichas sako, kad mes turime siekti, atskleisti tą atmosferą, kokia yra tarp Marijos ir Elžbietos, tokia šlovinimo viešpatės atmosfera. So now Nereus has to change. Dabar Nereus turi kažką pasikeisti ar It's pakeisti. the direction of translation from Lithuanian to English, because we ask now a social worker. Taigi dabar mes pakeisti vertimą iš anglų į lietuvių, iš lietuvių į anglų, todėl kad mes kreipiamės į socialinę darbuotoją. How to make how to establish this new culture of relationship in the work with disabled people. Kaip perteikti tą naują santykių kultūrą dirbant su neįgaliais žmonėmis. A few days ago we were in Nikshe Prieš kelias dienas buvom Anykščiuose, and spoke with a social worker. taigi kalbėjom su socialinė darbuotoja. And we were really excited Ir mes buvom labai on what we heard and said, yes, that's it. pradžiugom nuo to, ką išgirdom, sakom, taip, čia yra taip, ko reikia. This is just the way we aim. Tai čia tas tikslas, kurio mes siekiam. And this new culture applied on the working place. Ir ta nauja kultūra yra pritaikoma darbo vietai.
Vaida, how do you do it? Vaida, kaip tu tai darai? Aš dirbu saulėto būsto paslaugoje. She's working. Protection apartment. Supporting living. Our aim to help disabled people to live on their own, by themselves. They usually live in the institutions or not good social environment, not adopted to them. And our goal is to lead them to the way of living that they could manage to live by themselves. And to make him be able to live by empower. Pirmiausia, ką aš darau, ką mes darome dalyką, pirmiausia, žmogiškas santykis, žmogiškas santykis užmėgimą. First, what we do is we try to make a relationship in the beginning. Ir vienas iš tokių tikslų, ir svarbių žingsnių yra, kas dažniausiai yra įstaigose, tai yra tikslas nepadaryti ne už žmogų, bet palydėti jį tos sprendimus. Palydėti, pakylėti, kad jis pats priimtų savo sprendimus. My goal is not to do things for this man, but to guide him in his decisions and his deeds. Ir ką aš darau, kaip palaikau, pastiprinu, klausausi ir klausimus nuo žmonėm, kad mes jie patys atsakytų, ką nori savo kasdienybėje. What do? I ask questions, I empower, kaip sunku iš lietuvių. Palaikau, support, encourage him to make a decision. Ir aš pastebiu, kad kai žmogus dažnai žmonės aplinkais baimę ir nenori sunkiam pasitikėti darbuotojais. And what I noticed that people come and they usually are afraid and do not trust these workers, social workers. Bet tada, kai mes užmezgam santykį, žmogišką, šiltą, paprastą, palaikant ir neteismą. But when we build a relationship, a warm relationship without judgment, then we can make changes. Ir toks tikslas yra, kad tie neįgalūs, socialiniai juos įgalinti, kad jie yra vertingi, svarbus ir galintys gyventi mūsų visuomenės nariai. Mission that they could feel that they are powerful enough, valuable enough to live lives. Ačiū. So this was an example, working on building up a new culture of relationship as a social worker, and all of you could have similar examples. Taigi čia buvo pavyzdys, kaip tą naują kultūrą kurti savo darbo aplinkoje. Mes tikime, kad jūs visi turit pavyzdžių, kaip tai darote savo darbuose. So what we want to explain is that it's relevant what we do.
ką mes norim čia paaiškinti, kad tai yra svarbu, tai ką mes darome. And that is needed. Ir tai yra reikalinga. We always can think, when we can bring this out, what does it change in Lithuania? Mes visada galvom, kai mes tai darom, ką tai keičia Lietuvoje. And Father Bella explained that in former times there was Saint Benedict. Ir tėvas Belleris aiškino, kad anksčiau buvo šventas Benediktas. And he built in a time where it really as the people were moving around and didn't stay at one place. Buvo laikas, kai žmonės labai daug keliaudavo iš vienos vietos į kitą, neužsibūdavo vienoje vietoje. He built monasteries. Jis pradėjo statyti vienuolyną. And in this monastery, he explained to people how to work, how to be a farmer. Ir tuose vienuolynuose jisai žmonėm mokė, kaip dirbti, kaip būti fermeriais. How to stay on one place. Kaip išbūti vienoje vietoje. So it was the answer of God for a certain problem in the time. Tai buvo Dievo atsakas tų laikų problemams. The monasteries of Benedict. Benedikto vienuolynai. And his way of praying and working. Ir jo būdas melstis ir dirbti. And when we again look around in our group here, we notice that there is something very common, which is done by many of you. Pastebėjom, kad kažkas yra bendro, ką jūs darot visi. And especially done by people who are not present now. Ir ypač daromi tų žmonių, kurių dabar čia nėra. For example, Aidas and Christina, and Laimas and Asta, and Milda Rygytis. Ramunė ir Arūnas. Milda Rygytis, Ramunė ir Arūnas. So they all make. Jie visi veda sužadėtinių kurs. They all make marriage preparation. And what does it mean? Marriage preparation is care on the next generation. Ką tai reiškia? Tai yra rūpestis kita karta. So we notice this is an impact to society, of our community, to care for next generation. Tai yra mūsų bendruomenės indėlis, tas rūpestis kita karta. All the couples who are not here, we greet by a video. Visos poros, kurių čia nėra, sveikinam jūs per video. I hope that they will watch it. Tikimės, kad jie tai pasižiūrės. But it will be very interesting for you. Bet tai jums būtų įdomu. So this is a perspective of our community caring on next generation, and we think it's very great. Taigi tai yra mūsų bendruomenės tokia perspektyva rūpintis kitą kartą ir mes galvom, kad tai šaunu. So we are a quite interesting community. Taigi mes gan įdomi bendruomenė. So we don't meet every week or every month and sit together. Mes nesusitikam kas savaitę ar kas mėnesį, kad sėdėtume kartu. Drink tea and have happy. Gertume arbatą, būtume laimingi. But we are a community with the same mission. Mes esam bendruomeniai su ta pačia misija. Caring on next generation. Rūpinamės kitą kartą. This is not only by help of marriage preparation. Tai ne tik per santuokos, pasiruošimų santuokai kursų vedimą. But also and most important in caring on our own children. Bet taip pat labai svarbu, kad rūpiname savo vaikais. They're very nice children. Labai šaunus vaikai. Okay. So when we look in our community, we see that we have the same roots. Roots. Mes kai žiūrim į šitą bendruomenę, matome, kad turim tas pačias šaknis.
This is our faith, mūsų tikėjimas. and so within this Catholic faith, we have a strong relation, or we like the strength of Father Kentenich. Štai katalikų tikėjime mes remiamės tėvo Kentenicho tikėjimo stiprybę. Also sometimes he has difficult sentences, Kartais jis turi sudėtingus sakinius. and it's a poor translator to translate Kentenich sentences. Vargšas vertėjas, kuris turi versti tos sakinius jo. Okay. Geras vertėjas, kuris tobulai išvertė tuos Sakė poor. Kentenicho sakymus. Sakė poor translation. Because of long sentences. Tiesa, Poor, sakė poor. Yeah. Vargšas, nes jam reikėjo du sakinius. aš kitaip. So we're a good community, and for us it's important, so it's one of our roots, that we love that we have a very strong relation to the Mother of God. Taigi esam šauni bendruomenė, turim tas pačias šaknis ir taip pat remiamės į Dievo motiną. And especially this ability or the skill of Mother of God to educate people. Ypač šitą Marijos gebėjimą ugdyti kitus žmonės. The first human she educated was Jesus. Pirmas žmogus, kurį jį ugdė, buvo Jėzus. It seems that she was quite successful. Panašu, kad jai neblogai pavyko. She was as successful that God gave her the task to educate even more people. Taigi tokia buvo sėkminga, kad Dievas jai davė užduotį ugdyti daugelį žmonių. The strength of Father Kentenich. Tėvo Kentenicho stiprybė, We want to describe it in one sentence. norim perteikti ją vienu sakiniu. He has an unbreakable trust in God. Jis turi nepalaužiamą pasitikėjimą Dievu. In what situation ever, he trusts in God. Bet kokioje situacijoje jis besąlygiškai pasitikė Dievu. And in God, especially as a loving Father. Ir Dieve ypač mylinčių tėvų. For example, an example for this unbreakable trust in God Taigi pavyzdys šio nepalaužiamo tikėjimo Dievu. when he was a young student in a seminar of Pallottines. It's a German congregation, a German order. Buvo jaunas, buvo pas Palotinus seminarijoje. And Palotinų vienuolis. in this time, he was not allowed to get the consecration to become a Pallottine member. Ir tuo metu jisai negavo leidimo duoti amžinų įžadų, kad taptų Palotinų vienuoliu. You know, in education there are some steps of consecration. Kai eini į vienuolyną, yra tam tikri etapai, kai tu iki amžinų įžadų davimo. And at the last one, he was stopped. Ir ties paskutiniu jam neleido. You're not allowed For the fathers who educated him, he was strange. Vienuoliams, kunigams, kurie jį ugdė, atrodė jisai keistuolis. He was not like the others. Nebuvo toks kaip kiti. And it was difficult to influence him. Buvo sunku jį įtakoti. So in some ways, he said, it's a dangerous man. Tam tikra prasme jis buvo pavojingas žmogus. So they refused to allow him this consecration. Taigi jie neleido jam priimti amžinų įžadų. And one father told him this decision Ir vienas tėvas kunigas pasakė jam šitą sprendimą and asked, okay, what do you say now? ir paklausė, kad tu dabar atsakysi tai. And he said, will of God. It's Jis the will of atsakė, God. tokia yra Dievo valia. And what will he do next? O ką tu toliau darysi? I will finish my examinations. Sako, baigsiu savo egzaminus.
And he said it in such a strong way, so coming from his inner personality. Ir jisai tokiu įtikinamu būdu pasakė, išeinančiu iš jo vidaus, Will of God. tai yra Dievo valia. That this priest went to his colleagues and he could change this decision, and they allowed him to make this consecration. Kad tas kunigas, kuris jam pranešė tą naujieną, grįžo į tą tarpą kunigų ir jas pakeitė tą sprendimą, jam leido priimti amžinos. And it had very extremely consequences, Ir turėjo labai stiprias pasiekmes, because he wanted to become priest, nes jis norėjo tapti kunigu and he was a child which born outside of matrimony. jis buvo nesantuokinis vaikas. And at this time, such people were not allowed to become priests. Ir tuo metu tokiems vaikams neleisdavo tapti kunigais. There were enough candidates for priesthood, so Buvo pakankamai kandidatų kunigystei, nebuvo tokio poreikio. So, with this decision, not allowing the consecration, his plan of life, his wish to become priest was finished. Su tuo sprendimu neleisti jam priimti amžinųjų žadų, jo planas būti kunigu būtų nepavykęs. And his answer, okay, will of God. Ir jo atsakymas buvo gerai, tokia Dievo valia. Yeah. Yeah, we know that he became priest because he was then later allowed to. Taigi, vėliau jam buvo leista ir jis tapo kunigu. So, what we want to state now is this unbreakable trust in God in many, many situations, or in very difficult situations. Taigi, ką mes norime čia pabrėžti, tai būtent tą nepalaužiamą pasitikėjimą Dievu visokiose situacijose, netgi ir labai sudėtingai. And he's thinking that when something breaks down, little plants will grow, and we have to observe these little plants which grow because God wants little plants to grow. Taigi, ką mes matome, kad kai kažkas dūžta, kažkas griūva, kažkoks pasisėja naujas dalykas, kurį turim pastebėti, kai kas čia auga. So this unbreakable trust in God is an attitude we want to take for us. Taigi, mes šitą nepalaužiamą pasitikėjimą Dievu norim perimti savo. One route in our work in Academy is Holy Mary. Taigi, viena iš šaknų mūsų akademijos, mūsų bendruomenės yra švenčiausia mergelė Marija. Interesting to tell you a few sentences on our relation to her. Taigi norim kelis sakinius pasakyti apie santykį su Marija. We call her Queen of Relationship. Mes ją vadiname santykių karalienę. What does it mean? Ką tai reiškia? There's a traditional view to Holy Mary. Tradicinis žvilgsnis į Mariją. So there are in Austria and also Lithuania a lot of pilgrimage places Yra daug piligrimystės vietų su Marija susijusių. where Mary is, and Tiek Austrijoje, tiek Lietuvoje. you go to her Ir mes einam pas ją. and you tell her your problems Ir sakom jai savo problemas And your wishes. and the wishes. ir savo norus. And when you make a pilgrimage to such a place, Kai mes keliaujame į tą vietą, Mary is the destination, it's the end point. Marija yra tas mūsų kelionės tikslas. So you go to her, and this is the destination. Mes keliaujam pas ją, yra mūsų kelionės galutinis tikslas. Our relation to Mary is like this. Mūsų santykis su Marija yra toks.
for us, she's a starting point and not a destination. Pas mus Marija yra pradžios taškas, ne pabaigos. Why starting point? Kodėl pradžios taškas? We are convinced, or we ask her to live in our house. Mes pakviečiam ją gyventi mūsų namuose. We ask her to live with us. Kviečiame ją gyventi su mumis. And when we are at home, Kai mes esam namuose, she tells us, go out, kai esam namuose, jinai mums sako, eikite, go to other people, eikit pas kitus žmonės, go to your job, eikit į darbą, go to friends, pas draugus and have contact with them. turėkite kontaktų su jais. So she is in some ways a starting point for our relations. Taigi jinai yra mūsų tas pradžios taškas mūsų santykiuose. And she educates us in this way that we can live these relations, Ir taip mūsų ugdo, kad mes tos santykius puoselėtume. that we can also talk to people who are not so easy for us. Kad galėtume susitikti ir bendrauti su žmonėms, kurie nėra mums tokie patogūs ir malonūs, lengvi. And that we can listen also when something is not they're not our opinion. Kad galėtume išgirsti, išklausyti, kai netitinka mūsų nuomonės. So, for us, Mary is a starting point for our daily life. Taigi mums Marija yra tas pradžios taškas mūsų kasdienio gyvenimo. So when we observe our community here, Taigi, kai stebim savo bendruomenę, there's also a smaller community within this community, taigi yra mažesnė bendruomenė šitoj bendruomenė. and they started to study Father Kentenich in the time of Second World War. Kuri pradėjo studijuoti, skaityti tėvą Kentenichą, kuris, jo tam antro pasaulinio karo laikotarpį. Sergei lived in Dachau, Kai jisai gyveno koncentracijos stovykloje Dachau, together with many other priests, kartu su kitais kunigais, and they were able to do a daily prayers and speeches together. kurie galėjo kartu melstis ir bendrauti. And he was busy to write a prayer, which now is a little book. Jisai buvo užsiėmęs, rašė maldą, kuri dabar išleista kaip maža knygutė. And he was brave. He was brave, yes. Jis buvo drąsus. And smuggled all these things and letters out of Dachau with some people. Ir jis buvo drąsus, tuos perdodamas savo tai, ką rašė žmonėms, kurie platino. He was not afraid because when he would be discovered, Jis nebijojo, kad jį pagaus, už tai he nubaus. would be dead or Kad jį už tai nužudys, ar nubaus kažkaip fizinėmis bausmėm. So this group tries to find out the attitudes which Father Kentenich lived. Taigi šita grupelė, kuris skaito tėvą Kentenichą, ieško tų nuostatų, kuriomis tėvas Kentenichas gyveno. So he talked a lot and he wrote a lot, Jis daug kalbėjo, daug rašė. but also it's interesting the way he lived. Įdomu tas būdas, kuriuo jis gyveno. So this is a very valuable work for us Tai mums labai vertingas darbas, to find out these attitudes and to try to apply it in their own life. atpažinti tas nuostatas ir taikyti savo gyvenime. We talked that God wants, or that God gives us a chance to start new. Taigi mes kalbėjome apie tai, kad Dievas mums suteikia šansą pradėti iš naujo. For example, to start new 6 course.
pavyzdžiui, pradėti naują 6 kursą. And perhaps we also have the chance to start new in our community. Galbūt yra šansas kažką naujo pradėti mūsų bendruomeniai. So a few words to the value of community. Keletą žodžių apie bendruomenės vertę. A community was very essential for the growing of Schönstadt. Bendruomenė buvo labai svarbi Schönstadt augimui. So in the years between First and Second World War, Metai tarp Pirmo ir Antro pasaulinio karo there was a group of priests buvo grupelė kunigų around Father Kentenich, aplink tėvą Kentenichą and they had dinner together. Every day they eat together. Jie vakarieniaudavo ir pietaudavo kartu kiekvieną dieną. And then one description what happened during this dinner. Taigi vienas toks aprašymas, kas vykdavo per tos pietus ir vakariečiai. When one returned from the journey of pastoral work, the interested eyes of the others turned to him to expect a report from the activity outside. Kai kažkuris iš jų sugrįždavo tą dieną iš savo tarnystės, kitų susidomėjusios akis atsisukdavo į jį, laukdamos ataskaitos, ką jisai nuveikė. And because the reports were received with joy and sincerely goodwill, the rapporteur stank was easily loosened. Ir kadangi tos ataskaitos buvo sutiktos su džiaugsmu ir gera valia, tai išlaisvindavo to kalbėtojo liežuvį. Jisai lengvai apie tai pasakojo ir atvirai. So it's a very important element, this sharing experiences. Taigi tai labai svarbus tas elementas, dalinimasis patirtimis. And it's nice the atmosphere described. It is interesting what you tell, and we enjoy it and we encourage them. Ir gražiai čia apibūdinta ta atmosfera, kad mes džiaugiamės, skatinam, kad dalintųsi, mums įdomu. We talk very long now, Mes ilgai čia kalbam, but it's foreseen in the schedule that we talk long. bet tai buvo numatyta. Just a few thoughts. Taigi keletą minčių dar. Is answer of a question Atsakymas į klausimą. A question which Julita had. Klausimą, kurį turėjo Jolita. Julita said, we are a community and we want to build community. Jolita kalbėjo, kad mes esame bendruomenė ir norim kurti bendruomenę. And a community should grow. Ir bendruomenė turėtų augti. A community which doesn't grow is Bendruomenė, kuri neauga, it will die. Mirs. Goes to minute. So community is growing. Bendruomenė, kuri auga. So okay, perhaps this is something we should think about it during the next time. Gerai, čia galbūt tai, apie ką turėtume pagalvoti kitą kartą. We want to say a few words on the systematic of academy. Norėtume keletą žodžių pasakyti apie akademijos sistematingumą. And systematic follows the 3 graces of Mary we explained sometimes, perhaps 2 or 3 years ago. Tai yra apie 3 Marijos malonės. So God gave Mary 3 malones, 3 graces, Taigi Dievas Marijai davė 3 malonės, which she passes over to us. kurias jinai perduoda mums. And the first is the grace of being at home. Taigi pirmoji malonė yra malonė būti namuose. So, for example, when somebody comes in our home, Pavyzdžiui, kai kas ateina pas svečius, we pas give, mus į svečius, we give him or her the feeling, yes, you're welcome. mes
perdodam jiems, bandom sukurti tokį, kad jie patirtų, kad jie čia yra laukiami. We really like that you are here. Kad mes džiaugiamės, kad jūs esate. It's good that you are here. Yra gera, kad jūs esate čia. And and build up a relation from heart to heart. Kurti santykį širdies su širdimi. This is what we experienced in our visits during the last days. Štai ką mes patyrėme per paskutinių dienų vizitą pas jūs. In Kentenich, in Vilnius, in Kaunas. Vilniuje, Kaune, Anykščiuose. So, and this is the precondition for growing. Taigi yra tokia pirminė sąlyga augimui. It's necessary that we are accepted. Yra būtina, kad mes pasijustume priimti, That somebody loves us. kad kažkas myli. So this first grace, and you can remind, this also happened in the academy. This feeling, yes, here we are welcome, we can be as we are. Taigi tai yra svarbu ir tai mes praktikuojame akademijoje, kad poros patirtų, kad mes čia esam laukiami ir esam priimami tokie, kokie esame. And the second grace, or second step also in academy, is the grace of inner transformation. Ir antra malonė yra vidinio perkeitimo malonė. So, because we are loved and because we are safe here in this community, Todėl, kad mes esame saugus ir esame mylimi šitoj bendruomeniai, we can try to change ourselves. mes galime bandyti keistis. This safety of being loved gives us a chance to make really self-education. Tas saugumas, kad esame saugus ir mylimi, suteikia šansą keistis. Okay, and we said in this self-education we are convinced, for us, that Mary and Father Kentenich will help us. Ir mes sakome apie tą kai kalbam apie saviugdą, kad Marija ir tėvas Kentenichas padeda šitai vietai mums. And also other couples. Ir taip pat kitos poros. So, the third grace is the grace of fruitful mission, or being missionary. Ir trečioji malonė tai vaisinga misija, būti vaisingiams savo misijai. So, being missionary in a fruitful way. Būti vaisingais savo misijai. So, what we told now, we go out. We are sent out to the society. Taigi mes esame siunčiami į visuomenę. And we try to do what we learned. Ir mes stengiamės gyventi ir daryti tai, ką mes išmokome. Perhaps very small occasions, but always we want to lift up other people. Galbūt labai tokios smulkus darbeliai, atsitiktinės akimirkos, bet mes norime įkvėpti kitus žmonės. And now when we apply this, what we have now recognized to the attitudes of a community. Dabar, kai norime šitą visą pritaikyti bendruomenės nuostatą. So a community where we feel well, where we feel accepted. Taigi bendruomenė, kurioje jaučiamės gerai, jaučiamės priimti. A community with much joy. Bendruomenė su daug džiaugsmo. And interest to each other. Community with interest to each other. Yes. Bendruomenė, kuriame jie domimės vieni kitais. Okay, and then what makes this community is not could be growing, but perhaps it's not growing because it's a group and we have joy together.
tokia bendruomenė gali būti uždara, neauganti, jeigu mes tą džiaugsmą laikom tik savyje. Now the second step, Antras žingsnis a community where we help each other in self-education. bendruomenė, kurioje padedame vieni kitiems ugdytis, Where we exchange our experiences with our self-education. kai mes keičiame savo patirtimi, savo ugdymosi patirtimis. And a community with a desire to grow. Bendruomenė su troškimu augti. A community in the trust, in the unbreakable trust of the love of God. Bendruomenė, kuri turi nepalaužiamą pasitikėjimą Dievu. And where we talk our experiences in our relation to God. Kur mes daliname savo tikėjimo patirtimis vieni su kitais. And you see, this is perhaps the same community, but two different attitudes of doing. Panašios bendruomenės, bet dvi skirtingos nuostatos, kaip elgtis. And the third step, Trečias žingsnis, this makes the community growing. kas daro bendruomenę augančią. We share experiences on our missionary doing. Mes dalinamės patirtimis savo pašaukime. So missionary in the sense that it fits to us and not go and speak with everybody on the road and so. Pašaukime, kuris mums tinka, kuris yra mūsų, ne tai, kad išeiname gatves ir šaukiam. So this is a group we just explained was important in Schönstadt for Father Kentenich, sharing experiences in our doing. Taigi, tokia bendruomenė buvo svarbi tėvui Kentenichui Šionštato pradžioje. Bendruomenė, kuri dalinasi savo patirtimi ten, kur jinai dirba, veikia. Yeah. So this is what we wanted to tell you. Taigi, tai yra tai, ką mes šiandien norėjom jums su jumis pasidalinti. Discover the will of God. Atrasti Dievo valią. Actually discover a small part, or we only discover a small part of the will of God, but anyway, We try. we try. Iš tiesų atrasti kažkokią Dievo plano dalelę mūsų buvo. Yeah. And we think because of these troubles now in the time we suffered, that God wants us to rethink a new start. Mes galvojam, kad šitame laike sunkumų, problemų Dievas nori, kad mes permąstytume savo naują pradžią. And because we are exhausted and tired, Ir dėl to, kad esam išsekę ir pavargę, it may take some time to find the way of new starting. gali užtrukti, kol surasime tą naują pradžią. So we are not in a hurry, Mes niekur neskubame. but for us it's nice to think God gives us a new chance. Bet mums smagu galvoti, kad Dievas mums suteikia naują šansą. So now, Taigi dabar yeah, Yeah. we have a second part, but we have a second chocolate. dar Oh, yeah. Very good. Yes.